Sveiki, aš esu Jurga Žilvytė, vedų astrologė. Jūs esat mano kanale Vedų astrologija lietuviškai. Aš kada nagrinėjau praeituose video ten to, Lietuvos metinio horoskopo, ten to 10 namo, ten ta išklotinė, ten mūsų aukščiausios valdžios tenais, ten nuims Palucko, nenuims Palucko. Ir ten buvo Marsas. Ir tas Marsas turėjo įtakos būtent pati tą 10 namą. Ta prasme, ten kaip aukščiausios valdžios, aukščiausia, kaip sakant, ta pozicija. Ir aš niekaip negaliu suprasti, kad tas Marsas tenais veikia, kas jisai yra. Galvoju, gal ten skvernelis, nes, kaip buvęs ten tos jėgos struktūrų toks atstovas, ten policininkas, bet dabar man pasidarė aišku, ten visiškai neskvernelis. Skvernelis ten sėdė, ten 12 name tenais, praradimų name sėdė. O čia būtent tas Marsas, tai yra Inga Ruginienė. Ir dabar mes ir pasižiūrėsime, jos, kaip aš horoskopą, aišku, jos neturiu, yra tik tai gimimo data. Bet kadangi žmogus jau yra realizavęsis ir jisai kaip eina į valdžią, mes jau galim grinai iš tos valdžios pozicijos pasižiūrėti, koksai yra pas ją potencialas tai valdžiai, kokios yra, kaip sakant, stiprios ir silpnos jos vietos. Bet būtent čia yra jos kosmogramą, vadinkime. Aš pastačiau įkylantį ženklą Marsą, kadangi jos Atma Karaka yra Marsas. Ir nesvarbu, kada jinai ten gimusi, ryte ar vakare, ar ten dieną, tas čia nesikeičia. Visą dieną, taip, visą parą taip ir yra. Dabar Marsas, Avine. Avinas tai, toksai tikrai drąsus, stiprus kovotojas, toksai, ir čia tikrai labai geras indikatorius politiniai karjerai, nes tas ryžtas toksai, iniciatyva ten tokia, lyderių, panašu, kad jinai taps paskui vėliau jų lyderių tokių. Ir kada yra Atma Karaka tokia stipriai padėti, tokia, Avinas yra Marso ženklas, tada žmogus, jisai ir eina tuo keliu. Nes dalesim, kada Atma Karaka, jinai kažkur tai, kažkokiuose, ten debilituota, kažkokia labai stipriai pažįsta, čia pažinimų pasienio, nėra absoliučiai, niekas čia nespektuoja. Tai kai būna tokia pažįsta ta Atma Karaka, tai žmogus nejaučia to savo tokio, kaip sakant, tos savo dharmos, vadinkime, savo paskirties tokios. Ir jis eina kažkokiu visai kitokiu keliu ten kažkur. O kada jis toks jau stiprus jisai yra, tai jinai tikrai jaučia, kaip sakant, ir gali būti, kad tokia, ne tik tokia labai ryžtinga, bet kažkuria prasme tokia ir idealistė. Nes tai tikrai nėra kažkokio materialinio, ten kažkokiu ten kaupėjas toksai. Ir Marsas, principai, jisai neduoda to tokio, to ego ten tokio, kada visas tas, ambicijos, aišku, jisai gali kažkiek tai duoti šitą, bet tas ego pas jį nėra toksai stiprus, nes, kaip, jisai gina kitus, jisai gyvena dėl kitų, jisai tikrai ne dėl savęs šitą. Ir čia drąsos tokios, tai tikrai pas moterį panašu, kad yra. Ir ten, kaip sako, kad ten pasia kažkokios giminės, ten Ukrainai, Rusijoje, bet tai panašu, kad čia iš tiesų, kaip sakant, genai pas ją ukrainietiškai yra. Nes ukrainiečiai labai tokia, ten karinga tokia tauta. Toliau, Venera Saulė, Jautyje. Venera čia tikrai gerai labai jaučiasi, nes yra Saulės ženklas, Jautis. Venera valdo Jautį. Saulė Jautė irgi gerai jaučiasi visai, čia jai labai normaliai. Čia Venera nėra sudegusi, ten pagal laipsnius toli šitai yra Saulė 9 laipsniai, Venera 21, taip kad čia pakankamai toli, tai Venera čia labai gerai yra. Merkurijus. Merkurijus irgi savam ženkle, dvyniuose. Ir Merkurijus dvyniuose tai labai aukštas intelektas yra. Ir ne vien tik tai šitoj, kaip sakant, pagrindinė šitame horoskope tai rodo, bet ir ten, tolimiau, tai ten yra ta vadinama Sarasvati joga, tai, kaip tokia,
kada tos kombinacijos jos turi tų tokių dievų pavadinimus, tai jos iš tiesų duoda labai žmogui didžiulius talentus. Taip, kad čia intelektas yra tikrai labai aukštas. Nu ir žmogus baigęs trys ten aukštieji ten. Ir tiesa, kai Marsas, jis greičiausiai jisai iš tiesų turi įtakos labai didelės, jos tam pirmajam kylančiam tam ženklui, nes gal skorpionas, gal kažkaip tai ten gali būti vėžys, jinai gali būti, daugiau šitų aspektų nėra, svarstyklės, nežinau, svarstyklės, gali būti ir svarstyklės tas kylantis ženklas, čia Marso įtaka, nes kadangi pirma jos šita specialybė yra ten vis tiek su medicina susijusi, ten gal tas sveikatos, ta visuomeninė sveikata, jinai nėra grinai ten jau gydytojai, bet vis tiek su medicina susijusi. Paskui miškininkystė, miškininkystė gal daugiau yra susijusi su Saule. Ir dar kas įdomiai, pas ją, labai daug planetų yra Saulės nakšatruose. Aš dažnai naudoju tą terminą nakšatra, ne visiems aišku, kas tai yra. Kaip yra ženklai, yra avinas, ten jautis, dvyniai. Tai yra kaip ten. Ir taip ir tie ženklai, jie dar yra suskirstyti į tokias smulkesnės dalis. Tai tos smulkesnės dalys yra nakšatras vadinasi. Nes tos nakšatros jos duoda, pavyzdžiui, planeta tenais pirmoji daly, jinai yra Ketų nakšatroje. Tai vienoksai atspalvis tai planetai yra. Tada, pavyzdžiui, viduryje, ten daleiskim Veneros šiandien nakšatra, tai vėl jau ta planeta įgauna vėl savo kitokį atspalvį. Kada čia tai trečioji daly, tai pavyzdžiui, jau čia Saulės, čia jau kritika, tokia nakšatra, taip vadinasi kritika. Čia vėl, pavyzdžiui, Marsas, čia jau, bet čia Marsas pas ją yra kritikoje, toje Saulės nakšatroje, tai jisai vėl įgauna kitokį savo atspalvį. Ir kad šitiek daug šitų planetų, Saulės nakšatruose, tai čia irgi duoda labai didelę valdžią, nes, Saulė tai yra aukščiausiai, pati aukščiausia valdžia, karališka valdžia. Ir tiesa, Saulė yra žemių valdovas, karalius yra žemių valdovas. Ir už tai, visokie tie fermeriai, kur daug žemių turi, ir to pačiu miškai, bet ta profesija yra daug susijusi su Saulė. Taip kad štai jinai nuėjo tą miškininkystę, o paskui, kaip teisininkas, jinai tam teisę baigusi. Tai Marsas irgi čia pirmiausiai tos jėgos struktūros, pirmiausiai Marsas yra. Taip, kur aš čia sustojau, mes Merkurijų biškai taip jau pašnekėjome. Paskui Jupiteris ir Saturnas, mergelėje. Abudu retrogradiniai. Dvi tokios planetos, aišku, tos pačios tokios stipriausios, jos duoda jai tokį vidinę kritiką labai didelę, tokį perfekcionizmą šitą. Jupiteris tai Jupiteris tai žinių planeta, žinios tokia šita. Bet kada jinai retrogradinė, tai jinai taip, gal toks kažkoks atitraukimas nuo tų tradicinių ideologijų šitą. O Saturnas retrogradinis, tai jisai toksai vidinis pesimizmas, savikritika didžiulė. Bet tai labai gerai, kad žmogus turi savikritiką. Aišku, ten kažkiek tai gali, jei valdžioj tokiai dideliai, gali šiek tiek trukdyti tai. Nes ten tai reikia kaip tankų būti, ten eiti, bet Marsas gal, jai, kaip sakant, padės. Ir didžiausia jos problema tai yra Mėnulis su Ketu, čia didžiulis jautrumas yra. Dar ožiaragija, taip kad jai daugiausiai reikėtų tą savo jautrumą, ir jie kažkaip tai išvesti tokį lygį, kad ir nereaguoti į tos visus tas, jau dar moteris net nepradėjo dirbti, dar, šitoks purvo pilimas, čia ieškojimas tų, ten vyras, ten kažkokias, nuteistas jau tenais Ukrainoje teismas buvo, kažkaip 5000 ten kažkaip neteisingai deklaravo ar kažką, tai ten paskolą paėmė 5000, apvogė Lietuvą, paskolą pasiėmė 5000. Toks
aš nežinau, man jau vemti verčia nuo tos žiniasklaidos, nuo to jų tokios smulkmeniškumo, tokios išvadas, tokios dar, jie įsivaizduoja, kad visi tiek vailiai yra, kad niekas nieko nesupranta, jie patys save juodina su šitokiais savo tyrimais vadinamais kabutėse. Nu, Rahu vėžyje, vėl emocinis labai toksai čia, bet Rahu, ir Marsas aspektuoja tą Rahu, tai čia, nu, tokie kartais gali pasibūti tokie emociniai sprogimai, tokie didžiuliai. Nu, čia su jais reikia dirbti, bet kada žmogus žino tokius dalykus ir kada yra pas ją toks didžiulis intelektas, tai tikrai bet, žmogus gali puikiausiai susitvarkyti su jais. Tak, toliau žiūrime tada Navamšą, taip vadinama ta, čia toksai išorinis potencialas, nu aiškus, ir vidinis kartu, ne tik kad išorinis, o dar yra ir, va čia šitas kaip ir, čia jau grinai vidinis, čia vėlgi aš pastačiau Marsą, Marsas šaulyje, šaulys tai, oi, ką pas mane čia rodo, čia reikia pastumti. Taip, šaulys, Marsas šaulyje, tai toksai idealistinis pakankamai Marsas, bet žiūrėkis labai stiprus yra, čia labai, nu, išgi šaulys ugninis, Marsas ugninis yra, čia labai ugnis tokia vidinė pas jį labai stipri yra, bet tai žmogus idealistas kažkuria prasme yra. Ir matomai, ir vat paskui ketvirtam name, ne ketvirtam name, bet nežinau, bet vienu žodžiu žuvyse Jupiteris, Saturnas ir Saulė. Čia siela yra labai aukšto lygio. Čia tikrai, nu, dvasinių požymių, dvasingumo to požymių, tai labai aukšta siela, nes šitos pagrindinės planetos Jupiteris, Saturnas, žuvyse, Saulė žuvyse, tai rodo, kad jau tas ego, jisai praktiškai per daug inkarnacijus jau yra ištirpdytas. Ir čia matomai žmogus, dėl ko siela gavo tokį, kaip sakant, nu, kaip čia pasireikšti. Nu, vienu žodžiu, dėl ko siela atėjo iš tą pasaulį ir jai reikia, kaip sakant, eiti į valdžią, kad jinai turi tą savo potencialą, tą tokį vidinį, dvasinį, į tavo praktinį tokį, nu, perkelti. Ir jie įmeta į šitą mūsų baisią valdžią, kur šitas toksai pjovimas šitas toks, nu, ten kaip šunys, ten pjaunasi, ten perstoja. Nu, pažiūrėsime, kaip jinai sugebės visą tai ir laikyti. Sakau, silpna vieta jos yra jautrumas. Čia irgi yra Venera vėžyje, vėl didžiulis toks moteriškas jautrumas yra. Ir jai tą jautrumą reikia labai su juo stipriai dirbti, kad, nu, nepasiduoti ir kartu. Iš kitos pusės, va čia yra toksai pavojus, kad žmogus gali toksai tapti, nu, ne tai kad žiaurus, bet toksai kietas, labai toksai nejautrus, toksai, nu, bet matomai, čia jai reikia išlaikyti tą pusiausvyrą, nu, tiesa, svarstyklėse Merkurijų su Rahu. Svarstyklės, tai diplomatijos, tokios, tos pusiausvyros išlaikymo, ženklas šitą. Ir Merkurijos didžiulis intelektas, Rahu tą intelektą dar daugiau išplečia. Nu, taip kad, nu, manau, kad jinai sugebės šiandien atsilaikyti. Nu, bet Ketu avinė, jinai irgi sako, kad vis dėlto reikia eiti per, nu, nenusiristi ten į kažkokius tokius tos materialinius dalykus, o eiti vis dėlto per kažkuria prasme foninę tokią ideologiją vis dėlto. Nu, Mėnulis nežinau, kur jisai čia yra, kadangi jisai paros bėgėje, jisai čia nubėga ir gali būti ir žuvyse, ir avinė gali būti ir jautyje, čia egzaltacijoje. Nu, gerai, dabar pasižiūrim tada mes 10. Ta šitą karjerą, socialinio statuso karjerą, tų aukštumų, šitą horoskopą. Ne horoskopą, išklotinę. Čia, nu, nežinau, čia yra kažkas tokio fantastinio. Nežinau, kaip tie socdemai sugeba tokius žmonės ištraukti ir paskui juos suėsti. Aš nežinau. Man tai žodžių trūksta. Jeigu jūs suėsite dabar šitą Ruginienę, tai, nu, aš žiūrėjau tos, kaip sakant, rinkimų horoskopus. 28 metais
konservatoriai, tai jie ten kaip, nežinau, kaip grybukai ten visi stovės ir priesaiką duos, ten su jais viskas tvarkoja yra. 32 metais, nu, jeigu socdemai jie davė suėsti Palucką, jeigu jie duos suėsti Ruginienę, tai nu, iš jų nieko ten neliks, šlapia vieta tik tai bus, nes ten tuose rinkimuose, tai ten nu, šešėlis tik tai tų socdemų. Tai jeigu ir tik tai asmenybė kažkokia, tai gali ištempti juos, ištraukti su savo charizma, su savo jėga, gali ištempti tos socdemus, bet jeigu jie dar ir čia duosi suėsti, tai tada tikrai iš jų nieko nebeliks. Na, bet čia jų pasirinkimas, kaip sakant. Aš tik tai atsakau, ką aš matau. Nu ir ką mes šiandien matome. Marsas egzaltacijoje, Saulė egzaltacijoje, Jupiteris egzaltacijoje, 3 planetos egzaltacijoje, bet tai to neužtenka. Bet man čia yra toksai kvadratas. Tai ir jos visos stovi kvadrantuose. Ta prasme, viena nuo kitos jos stovi kvadrantuose. Tai jau moteriškė turi bilietą nusipirkusi, iš praeitų gyvenimų nusipirkusi bilietą į aukščiausią valdžią. Joks Skvernelis, joks Žemaitaitis, niekas šiandien jos nenuneš. Čia jau iš karto viskas yra kaip vaizdas. Jeigu dabar eina Jupiterio, egzaltuoto Jupiterio periodas, taip kad, aš nežinau, kur stovi. Čia gali stovėti tos pozicijos, gali čia taip pasisukti, bet kaip šitą. Bet pats faktas, kad jos viena nuo kitos yra tame kvadrante, tai čia yra tokia apsauga. Ir principė ten dar tose gilesniuose tokiuose, ten turi Saulės apsaugą, didžiulę, labai didžiulę apsaugą. Taip, kad tikėsimės, kad čia viskas tvarkoja bus su jie. Bet tai, kaip, bet nebus lengva, tikrai nebus lengva, bus labai sunku. Bet grįžtame mes tada į šitą pagrindinį horoskopą. Taip, čia yra tokia, taip vadinama, sarpa joga. Vėl gyvatė. Sakysite, man čia vaidenasi gyvatės. Ką aš galiu padaryti, kad pas juos, kad jie visi to amžiaus maždaug tie politikai, ar konservatoriai, ar šitie socdemai, pas juos yra ta vadinama sarpa joga. Tai kada, čia yra kaip yra toksai, kvadratas yra, ir kada tose kvadratuose yra, tokie malefikai, 3 kada yra. Yra Marsas malefikas, Saturnas malefikas ir Ketu malefikas. Blogos planetos, vadinkim taip. Ten pas Palucką tai buvo tokia karališka tokia. Jinai ten daugiau tokį psichologinį duoda, tokį spaudimą ir jeigu jo įsiveži, didžiulę jėgą duoda. Čia yra tokia kombinacija krizių. Ta prasme, kad krizės čia yra neišvengiamos. Ta prasme, kad tie gali būti, kad ten jisai stovi ten, ne šitaip stovi, ta prasme, kad ten kažkur tai pasisuka iš šono, pavyzdžiui, šitaip. Aišku, silpnesnis poveikis yra, čia kaip ir nėra to, kaip tame kvadrate, bet jeigu taip stovi pirmam, tai čia, pavyzdžiui, pas Gabrielių šitaip stovi, bet ir gavo tokia krizė, būda vieną rytą ir niekas, nulis visiškai, nukrito, kaip sakant. Bet pas Ruginienę su šituo tokiu kvadratu, tai čia yra apsauga. Krizės bus, bet po tų krizių galbūt dar aukščiau pakils. Aišku, labai daug kur jau čia, bet pakilsi ten. Iki prezidento, kodėl prezidentą gali būti pilnai irgi. Aišku, aš nežinau, čia galbūt kažkokie, kada kitose, kaip sakant, kada kažkokiuose kitose bus tas kylantis ženklas kitur, gal čia kažkokių ir bus tokių labai susilpnės, aš taip stipriai nenagrinėjau čia, kada Dischanuose atsidūrė kažkokios tai planetos čia. Galbūt jinai nesugebės atlaikyti, gal jie sugebės suėsti, nežinau. Bet man atrodo, kad su tokiu stipriu Marsu, su tokia stipria atmakaraka, su tokiam apsaugom, taip kad jinai greičiausiai vis dėlto sugebės čia išsilaikyti. Nors labai ant jos purva ten pils, tai kaip nežinau ką. Šitą sarpa joga, jinai aišku, ten, kaip sakot, lengva tikrai jai nebus. Ką aš galiu pasakyti? Gal tiesiog pasižiūrėsime, kaip seksis, kaip žmogui seksis, nes tai nėra gili labai analizė, nes kadangi nėra kylančio ženklo, tu negali kažką tai labai daug čia sakyti, nes, aš tiesiog
pasakiau, kokie yra stiprus, kaip sakant, kokios stiprios pusės, kokios yra silpnos pusės, nu, tas jautrumas moteriškas toksai, tai aišku, jie stipriai ten koją kiš, nu, bet galbūt sugebės jinai atstovėti, nes jau ten mūsų toj valdžioj, ten, nu, kad ne tik valdžiant, ta žiniasklaida, nu, aš nebežinau, jau ten, nu, ant tiek prarasti žmogišką veidą, bet kokį, nu, ant tiek pulti žmogų, kuris iš vis, nu, tokia neapykanta tokia yra, o patys ten apie visokią ten tą toleranciją, tenais šneka, tenais, kokia čia tolerancija, žmogus iš vis nieko nepadaręs yra šitai pulti ten. Aš pas tą tapiną ten pasižiūrėjau, ten tos, nu, ten tie komentarai tenais, tie, nu, šneka jie apie dugną. Tai čia pas jumis dugnas yra siaubingas šitą. Kad ten socdemai čia dugne kažkokia. Da ne, patys socdemai iš tiesų dugne yra. Bet vat yra pas juos vis dėlto pasirodo žmonių su geru potencialu, stipriu ir, nu, aš tikiuosi, kad nei tos materializmus čia nusivažiuos. Nu, gal kažkokios, jeigu ten tas kažkoks tas kylantis ženklas kitoksai, nu, bet, nu, nėra čia tokių kažkokių labai stiprių, nu, vat, jeigu nebent liūtė, nu, bet nepanašina į liūtę, nes va čia yra kaip ir tokia papakartali joga gaunasi, Saturnas ir Rahu užspausta tarp. Ir Saturnas, Jupiteris, jeigu antram būste, tam name, tokia materialistinė Marsas, Saturnas, nu, galbūt ir gali nusimetė, nu, nepanašina į liūtę. Ne. Kažkokia pas ją vandens ten ženklai daugiau, vat jos, kaip sakant, tame, nu, kylančiam ženkle Rahu. Nu, galbūt Rahu netgi, bet čia Jupiteris, nes, nu, gali respektuoti. Bet irgi, va, Duskanos yra, nu, bet 6, 8, 12 namas, nu, Merkurijus 12 gaunasi. Nu, nelabai. Aš tiesiog nematau čia tokios karjeristės, tokios, kad ten kaip skvernelis tokios. Žmogus tikrai panašu, kad yra pakankamai idėjinis. Dėl ko net tose profsąjungose, kaip, vat šitos visos, nu, tos išsidėstymus, tos visus potencialus, kiti žmonės jie intuityviai jaučia. Ir pavyzdžiui, kad jie, vat kodėl kitam žmogui nepasiūlo būti ten kažkokio profsąjungos, ten kažkokio, tai ten to, ten pirmininkų, ten kažkom, tai vat jai pasiūlo. Dėl ko? Dėl to, kad nujaučia paprasčiausiai jos va tą visą tą potencialą. Čia ne šiaip sau ir neduoda bet kam. O, nu, vien tai, kad profsąjungose, nu, jau tai rodo, kad jinai kažkaip tai vat eina to Marso keliu, to gynėjo. Tai profsąjungos, tai gynėjai, darbo žmonių gynėjai jie yra, nu. Socdemai, kalbame socdemus, nu, teoriškai tai socdemai irgi turėtų būti ten darbo žmonių gynėjai. Kiek jie tenais yra, tai čia kitas klausimas. Nu, tai va, tiek pakol kas. Tai iki.